Tai buvom daug kartų čia ir bandėm visas praktiškai pramogas su vaiku. Čia taip daug yra atrakcionų, kad kiekvieną pabandyti reikia kažkiek laiko praleisti. Pasaulis keičiasi labai ir paprasti vaikų žaidimo kambariai jau yra neaktualūs. Dabar pirmą kartą švenčiam gimtadienį, bet savo vaiko tik tai planuojam, nes dar bus, tai aš manau, puikiai vieta bus. Yra tiek daug emocijų, kad man sunku labai dabar perduot. Man labiausiai patiko žiždensis ir supinis. Man labai patiko apšvietimas šitas, supinės irgi patiko, smėliadėžiai su juo žaisti labai faina. Aš labai gailiuosi, kad mano vaikystėje nebuvo tokių parodų ir tokių dalykų, nes aš jaučiuosi kaip vaikas, nes man viskas labai įdomu ir viskas aš noriu išbandyti. Viskas yra nematyta, nes aš tikrai niekada šito nemačiau niekur ir nebandžiau. Kažką padaryti ir pamatyti tą, pažiūrėjau, rezultatą ekrane kažkur, nu, čia yra wow, čia yra fantastika. Aš manau, čia yra puikiai vieta praleisti laiką su šeima, tiek vasaros sezono, tiek žiemą, kada yra šalta ir lauke yra tamsu ir nėra ką veikti. Bei puikiai vieta atšvesti visas šventas, tai yra gimtadienį, kalėdas.